Garbė Jėzui Kristui, mėly Karmelitų kanalo prenumeratoriai ir lankytojai. Kviečiam visus kartu pasimelsti liturginių valandų vakarinę maldą. Dieve, ateik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui Šventai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Aleliuja. Kurėjau dievišką žvaigždžių, šviesybę tikinčių žmonių, o Kristo atpirkai visus, išgirs maldavimus graudžius. Žmonijos pasigailintis, iš prapulties ištraukintis, pasaulį silpną gelbstintis, žaizdas kaltųjų gydinantis. Kai sutemos jau leidosi, iš garbingosios motinos, mergelės iščių užgimiai, sarsi jaunikis žengdamas. Tad prieš galybę tavoje visi ant kelių puolame, ir danguje, ir žemėje, visi mes tavo valioje. Maldaujame švenčiausiasis, pasaulio teistą teisintis, nuo priešo klastingiausiojo, strėlių šio žemėje gelbiki. Geriausiasis karaliau, tau su tėvu tebūnie garbė, ir dvasiai atgaivintojai per amžius nesibaigiančius. Amen. Viešpats pergalę suteikė savo pateptajam. Tai išklauso tave negandos dieną, Jokūbo Dievo vardas tave tesaugo. Te siunčia pagalbą tau iš šventovės, te palaiko tave į Ziono. Te atsimena visas atnašas tavo ir tavo deginamosios aukos priimtinos jam te būna. Ko tavo širdis trokšta, tau te suteikė, kiekvieną tavo užmojį te įvykdo. Džiaugsmo šūkniai sveikinsim pergalę tavo ir mūsų Dievo vardu vėliavas kelsim. Visus savo prašymus Dievas te išklauso. Dabar žinau, kad Viešpas padeda savo pateptajam, šventajame savo danguje jo išklauso, ir savo dešinę didžių pergalių jam suteikia. Vieni puikaujasi savo žirgais, kiti karo vežimais, o mes didžiuojamės vardu Viešpaties mūsų Dievo. Anie suklumpa ir krenta, o mes pakilę gyvuojam. Viešpatie, pergalę karalių suteiki, išklausyk mūsų, kai šaukiamės. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai, kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Viešpats pergalę suteikė savo pateptajam. Gėdosime, šlovinsime didžius tavo darbus. Gėdosime, šlovinsime didžius tavo darbus. Viešpatie, tavo galybė džiaugės karalius. Džiugaut nepaliauja, nes tu pergalį jam padovanojai. Jo širdies troškimus tu išpildėjai, davei, ko maldavo jų lūpos. Pasitinki jį su didžia palaima, uždėdė ant galvos jam gryno aukso vainiką. Prašė tavęs gyvenimo, tu davei jam ilgą dienų trukmę, per amžių amžius. Tavo pergalė suteikė jam didelę garbę, padarė jį didingą ir garsų. Tu jį palaiminai visai amžinybei, jį džiugina tavo artumas. Karalius Viešpačiu vilės, ir ištikimas aukščiausiojo gerumas visada jį saugos. Būk išaukštintas Viešpaties savo galybės, gėdosime, šlovinsime didžius tavo darbus. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai, kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Gėdosime, šlovinsime didžius tavo darbus. Iš mūsų padarėjai Viešpatie, mūsų Dievui karalystę bei kunigus. Iš mūsų padarėjai Viešpatie,
mūsų Dievui karalystę bei kunigus. Vertas esi mūsų viešpatie ir Dieve priimti šlovę, pagarbą ir galybę. Nes tu visą sukūrei, tavo valia visa yra ir buvo sukurta. Vertas esi viešpatie paimti knygą ir jos antspaudus atverti. Nes buvai užmuštas ir nupirkai Dievui savo kraujo žmonės iš visų genčių, kalbų, tautų ir giminių. Iš jų tu padarėjai mūsų Dievui karalystę bei kunigus, ir jie viešpatau žemėj. Vertas avinėlis, kuris buvo užmuštas, imti valdžią ir turtus ir išmintį, ir galybę, ir pagarbą, ir šlovę, ir gyrių. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai, kaip buvo pradžioje, dabar ir visada ir per amžius. Iš mūsų padarei viešpatie, mūsų Dievui karalystę bei kunigus. Mes laukiam mūsų viešpatės Jėzaus Kristaus apsireiškimo. Jis ir stiprins jūs iki galo, kad išliktume nenusikaltę mūsų viešpatės Jėzaus Kristaus dienai. Ištikimas yra Dievas, kuris jūs pašaukė į savo sūnaus, mūsų viešpatės Jėzaus Kristaus bendrystę. Ateik į mūsų vaduoti, viešpatė galybių Dieve. Ateik į mūsų vaduoti, viešpatė galybių Dieve. Te šviečia mums veidas tavasis, ir mes išgelbėti būsim. Viešpatė galybių Dieve. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Ateik į mūsų vaduoti, viešpatė galybių Dieve. Ieškokite viešpatės, kol jį galima rasti. Šaukitės jo, kol jis arti. Aleliuja. Ieškokite viešpatės, kol jį galima rasti. Šaukitės jo, kol jis arti. Aleliuja. Mano siela šlovina viešpatį. Mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvelgė į savo nuolankę tarnaitę. Štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visagalis, ir šventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą tiems, kurie klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir sklaido iš didžios širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sostų ir išaukština nuolankiuosius. Alkstančius gėrybėmis apdovanoja, turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kai buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikonims per amžius. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai, kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Ieškokite viešpaties, kol jį galima rasti. Šaukitės jo, kol jis arti. Aleliuja. Amžinasis žodis apsivilko kūnų ir nutiesė naują gyvenimo kelią į dangaus šventovę. Nuolankiai jo prašykime. Ateik ir išgelbėk mūsų viešpatį. Dieve, tavyje mes gyvename, judame ir esame. Ateik ir padėk mums suprasti, kad esame tavo vaikai. Ateik ir išgelbėk mūsų viešpatį. Tu esi šalia kiekvieno iš mūsų. Greičiau pasirodyk visiems tavęs ieškantiems. Ateik ir išgelbėk mūsų viešpatį. Vargšų tėvę ir nuliūdusiųjų godėjau. Kaliniams neški laisvę, nuliūdusiems džiaugsmą. Ateik ir išgelbėk mūsų viešpatį. Tu nekenti mirties, bet myli gyvenimą, gelbėk nuo amžinosios mirties mus ir visus mirusiuosius. Ateik ir išgelbėk mus viešpatį.
Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiam savo kaltininkams, ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Gerasis Viešpatie Dieve, išklausyk mūsų prašymus ir suteik pagalbą rūpesčių blaškomiems. Tavo Sūnaus atėjimas te atneša mums paguodą ir te neleidžia grįžti senasias nuodėmes. Prašom per mūsų Viešpatį Jėzų Kristų tavo Sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpats mus te palaimina, tiesiog mūsų visokio blogo ir te nuveda į amžinąjį.